Camel Trophy siekiau, būdamas vaikas, būdamas paauglys, kaip labiausiai ištvermės reikalaujančių renginių, varžybų. Ir Camel Trophy buvo renginys 1980-2000 metais. Tai tarsi šeima žmonių, kurie iš viso pasaulio rungėsi, dalyvavo, buvo ištvermingiausi. Ir tikiu, kad mūsų atrankos Europoje atneš kažkokią pradžią. Vėl naujasis Land Rover Defender su gamtą saugančia, gyvūnus gelbėjančia kompanija Tusk sugalvojo naują formulę – Defender Trophy. Ir pasaulyje pradėjo atrankas. Iš viso paraiškas pateikė pasaulyje apie 10 000 žmonių, iš kurių tik 34 žmonės pateks į pagrindinę misiją Afrikoje. Už Lietuvą atstovauti važiavome 4 žmonės. Ir vykstame mes iš tikrųjų į Barceloną, į labai įdomų renginį, įdomią atrakciją. Kas mūsų laukia, nieko nežinom, bet kai vykstam va šitoj ketveriukiai, tai išbandymai turi mūsų bijoti, ne mes. Pagal spalvas ir logotipus galim suprasti, kad mūsų tema. Dalis dalyvių atvykę ryte turėjo pagyventi viešbutyje visą dieną, pamiegoti, tai man buvo sunkiausia dalis. Dieną kažkaip tai ramiai pasėdėti ir laukti. Pirmą kartą tokiam. Visi gavom po atskirą kambarį, Sleep and Fly viešbutyje Barcelonos oro uoste. Oro uosto teritorijoje. Su taksistais. Mūsų kelionė su komanda iš Švedijos. Gavom vairuotoją, kuris veža į bazę. Į busikus sodina vairuotojai. Vykome vienu mikroautobusu iki pat Land Rover bazės. Land Rover bazė Les Comes, netoliese Barcelonos. Kokia čia bazytė. Atvykom. Hello, nice to meet you. Camel Trophy. Tai sugrįžo naujų pavadinimų. Defender Trophy. Bekelės olimpiada. Reiktų savo olimpinė rinktinė. Kaip jinai vadinasi, Vandamkė? Vandamkė. Ir va mes čia gyvensim. Mano 60. Tai jo, praėjai. Vidaldas kloja lovą. O karštumas. Na čia žmonės atvažiausiais, kur mankštą daro. Skaudės jiems tas nebuvo. Gėrimukų visokių. 3-5 rytoj, 3-6. O, maistelis. Wow, so big, thank you so much. Lithuania. Estonia. Ready? Su lemputė ant galvos bėgsim naktinį bėgimą. Nesu bėgikas, niekaip nesiruošiau bėgti, galiu nueiti 20 ar 30 km, bet nubėgti 10 ar 8 km, tai yra taip toks lengvas iššūkis. Vitaldas pasinarinės koją, tai prikalbinau jį eiti, bandysim eiti. Palieskit Land Rover ir bėgam. Now come everyone. Are you guys ready for this? Yeah! Yeah! 1, go! Pradžiai bėgam, kad nebūtų gėda. Pilnais pilvais. Into the water, follow it. Molis. Saugo koją, saugo koją. Kanti kliūtis, liaužti. Dėdė! Mergaitė iš filmo pašokdino.
Lipom sieną, lindom vamzdžių, ėjom moliu, vandeniu, lipom, bėgom į kalną, vėl leidomės, įveikėm, laikų nieks neskaičiavo, svarbiausia buvo finišuoti. Yra, žinokit, yra komandinės dvasios ir jam koja žmogui labai skauda. Tai... Really exciting. Yeah, come on. Could be worse. Gerai, buvo sunku, bet kartočiau, bet ne šiandien. Rankytės visos moliavos. Naktis buvo gan sunki, miegoti buvo ne visai patogu. Tai aš turbūt pamiegojau gal kokį 2-3 valandas, nes prieš tai dieną viešbutyje teko pasnūdurėti. Moningas. Vis klausė, kaip miegojau. Geriau, blogiau negu namie. Valgom typical from Katalonija su tomeito bulkytė. Kaip skanu, tai šiandien jau ir viską geriau darysim, kai šitiek privalgysim. 7:45 buvo išdalinti šaukiant numerius į grupės. Pirmoji rungtis arba pamoka vadinosi Defender Mechanical Recovery. Mokinosi traukti automobilius mechaninę gervę. Man tas jausmas senai pamirštas, aš su mechaninė gervė jau turbūt 15 ar 20 metų nesinaudojau, nes viskas yra elektrinės gervės. Čia taip aktyviai visas rytelis, dar anksti, dar tik tai 9, o jau mes antroji rungtį. Eik, sakai, ką tu čia sugalvoji? Sekanti rungtis buvo lipimas į sieną. Pakankamai aukšta siena, nežinau, 20 gal metrų. Close and check. Okay. Line? No? I thought it was him. Tu garantuoji, kad jis nenukris. Jisai lipa į sieną, tu jį laikai, tada nuimamas laikas. Sekantis lipau aš. Okay. Aš darau mazgus, aš darau visus apraišam, visus paruošimus. Patikrinu, kaip veikia saugos ta ritė, ar teisingai dėtas trosas ir startas nuo mazgo užrišimo, lipi į viršų. Geras išbandymas. Good, eh? Thank you, Francesco. Ypatingai buvo įdomu, kai tu pasitikėti žmogum, užlipti, nusileisti. Gal net man daugiau įspūdžio paliko laikyti tą žmogų, žinai, kad jis nenudriptų, nes kai nemoki, tai galvoju, pats tai nudripsi tai kažkaip, o jeigu kitą numesi nuo kalno, tai be ryšio. Sekanti rungtis. Mokti daryti mazgus, tinkamai surišti 2 rastus, jeigu statyti tiltą. Iš pro apačią kryžiaus. Opa. Teko turbūt pirmą kartą, nes nemačiau priežasties anksčiau tai daryti. Why you need a wife? Okay, 3. So you picked up on the strategy very quickly. Yeah, and I'm very impressed with the leader. It's called leadership. 3 kartus apvynioji, tada veržimas, mazgai ir gan stipriai susiriša 2 rastai. Mazgų rungtį įveikėm. Dabar per tiltą reikia pralėdėti automobilį, reguliuojant jo ratų pravažumą per rastus. Gaunam tokias korteles, gaunam žemėlapį. Kiam 6-8 čia temperatūra, tai žinokit, laikykitės jūs. Okay, ready to go. Good luck. Mokinomės, kaip naviguotis pėsčiomis miške. Gavome žemėlapius, gavome minimalę ten 5 ar 6 taškų užduotį, bėgti, pasižymėti. Bandom čia leistis, kaip kalnuodžiai, ar apžemyn. Uždusti teko, nes kalnuota vietovė. Į kalną vas pampuoju. Videlę nerodysiu. Čia pabėgti, be šansų.
Nu, papasakok, kaip subėgai? Vieną praleidau ant purpose. Tik vieno nesurinkai. Nu, tai tu čia duodi? Labai gera offroado trasa, tai tikiu, kad turėsi ką papasakoti instruktorium. This car is the Defender Trophy Edition, which is a special edition car. Labai gera pasėdėti po bėgimo. Gavome super vairavimo rungtį. Defender Ability driving, lipome sienom, važiavom šlaitais. Per kamerą nesimato, bet kalniukas geras. Gali būti, kad su naujoji Defender nebuvau šitaip laipėjęs, nors daug keliaujam šiuo automobiliu. Laipėjom į aukščiausius šlaitus, kalnus, leidomės įspūdingiausiais nusileidimais. Aišku, prireikė drąsos. You sure it's safe for me to go there? We'll find out. You are inside the car? I'm inside the car as well. Let's try it. Feel it sliding a little bit? Yeah. Yeah, that's good. Keep going. Su mašina pravažiavom, tai labai geras. Labai geras. Tikrai nesitikėjau, kad bus taip gerai. Trečioji antros dienos užduotis buvo Extreme Driving. Dar viena atrakcija. Vienas dalyvis sėda už vairo, kitas dalyvis turi pravesti automobilį per tam tikras kliūtis. Langai uždaryti, parodomas kraštas arba yra markeris, iki kur ratas turi praeiti. Don't leave it there, but I don't want you to hit it, and I don't want you to go into that corner. Kliūtis įspūdingos, upelio, išdžiūvusio upelio vaga su stačiais bortais ir veidamas instruktorius šalia vertina tave kaip navigatorių, kaip tą žmogų, kuris praveda, o ne kaip vairuotoją. Mes važiavom, va čia va nuvažiuoti, kur čia ta mašina nuvažiavo ir čia natūrali kliūtis ir mes čia va taip ir važiuojam ir dabar mergaitė man rodo kelią. Erzino, kad vyksta per lėtai, kad mergaitė galbūt, kuri naviguoja, nesuprato iki galo užduoties. Tarės jos mokytojai. Duotų čia man važiuoti nieko nerodant, tai aš jau nuvažiuočiau. Bet laukia akis yra laukia akis. Ir tu sėdėdamas automobilį, net ir per kameras, nematai, kur yra ratai. Tam 1,20 m. Seriously? Пропасть. Turbūt viena geriausių bazių offroado Europoje. Tokio sudėtingumo, kur tikrai gerai, jau ta mašina nelabai tikisi, kad jinai vat nauja, paprasta. Ir nuo gatvės. Su paprastom padangom. Nu, all terrain. All terrainas, bet nieko stebuklo. Bet for the That's okay. steering. No. Have faith in the product. Su naujoji Defender tokius iššūkius važiavau pirmą kartą. Pokrypio kampai, nusileidimai, pakilimai buvo labai įspūdingi. 1,20 m pakyla ratas ir pasisveria. Realiai geras. Bet ir čia, žinai, tu matai, ką matai. Matai, kad čia nereiktų važiuoti šiaip normaliam žmogui. Viskas aišku, žmogus šalia sėdintis žino tą trasą, bet kai tu jos nežinai, tai pirmą kartą turbūt biškį nubėgtum pažiūrėti, kaip yra ir tik tada važiuotum. Arba nevažiuotum visai. Arba nevažiuotum, gali ir taip. Welcome to the strength test. What you have to do here is maybe easy to explain, a little bit more difficult to do. Mūsų laukia virvės traukimas, rato kėlimas į tam tikrą aukštį, kiek kartų pakelsi per minutę. It's enough. Pasiruošęs lipti šitą stulpų karalystę. Kosmosinė diena. Gerai, įdomi, bet karšta buvo. Kojas vos patempė. You are happy. That one is mental. Nebuvo lengva, nes tos užduotis tokios labiau. Kabėjimas ore, startas, finišas, svarbiausia saugumas. Trosu per skristi vieną pusę, tai čia malonumas.
šiandien pažiūrėti viškį Tusko reklamos. Prasmių pagalvoti, paieškoti. So Tusk is a leading conservation organization working across Africa. They support above 70 projects in over 20 countries, and they've been doing that for over 30 years. Jau kai atrodė baigęs prezentaciją, sako, dar šiandien vienas bėgimas. Po 2 žmonės suparavo. You are Gauna the strongest. žemėlapius. I'll try not. Ir aš šitos rungties atsisakiau, nes nesu bėgikas ir nesu maratonų įveikėjas, tai man reikėjo pasilsėti. Šiaip skaudėjo raumenukai. Koks šaunuolis! Lietuva! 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 Norvegija! Užtempiau Norvegijai kalną, noriu kaip ir šitą Huskies, ne? Rogės. Blemba geras. 54 and 59, okay. O iš ryto mūsų laukia dar 2 rungtys. Defender Trophy Smart Navigation autotestas, duodamas laikas ir duodamas lapas, kai tu turi naviguoti kitam žmogui, važiuoti tam tikras figūras, nenuversti kuoliukų, neliesti paguldytų lentų ant žemės, su greičio apribojimais, nedaugiau kaip 30 km/h. Ir pagal schemą pats nematydamas turi pasitikėti kitų žmogum. Forget about speed limit, sorry. Don't scratch the car, eh? Vis tiek yra tam tikri iššūkiai, darbas komandoje, duoda įdomių potyrių. Trasėlę pravažiavom pagal žemėlapį. Na ir tam tikra piešinė schema, kur nurodytas kryptis, už įveikimą atkarpos gauni tam tikrą taškų skaičių. Greičio ribojimas nedaugiau kaip 16 km/h, nes labai aštrus paviršius ir kiek per tam tikrą laiką surenki taškų, esi vertinamas viduje automobilyje sėdinčio instruktoriaus. Aišku, dar vis paskaldo bajerių, vis kažkokių tai turi bendrų įdomių pokalbių. Yes, we did it. Yes. Na ir paskutinioji rungtis pagal programą buvo Defender Initiative, kai komandoje turi daryti sprendimus. Tai pirma rungtis iš 4 dalių padaryta piramidė, perkeldami tam tikrą figūrą nuo kuolo, nuo stulpo ant stulpo, turi visą figūrą pernešti į 4 poziciją. Ir pagalvoti reikėjo, ir strategijos reikėjo, ir vienas kito paklausyti reikėjo, ir klaidų padaryti reikėjo, ir vėl atgal sudėlioti reikėjo. Be careful on that. Hey. Two more, come on. Move around. Third guy. Oh, Let's go. nice job. Okay, I'll explain it to you Dar here. viena rimtis, stačias rastas ir reikėjo 4 lynais judinant apačią, 4 lynais prilaikant viršų, rasto dugną arba rasto apačią nukeliauti spiralę ir tą spiralę grįžti. Tai tokios pakankamai fizinės rungtis buvo tiem, kas buvo apačioje. Aš siūliau strategiją stipriausius vyrus leisti į apatinę dalį, nes reikės traukti rastą, kuris įsirėmęs į žemę. Grupė nusprendė kitaip, gabenti rasto apačią nusintė moteris, dėl to mergaitėm buvo pakankamai sunku. That's it. Great job, team. You. Okay, we have a maze here of 81 poles. Dar viena rungtis buvo raidžių kombinacija, sudėliota kuolų viršuje. Tu gauni popierinį lapą, kuriame surašyta, ką tau reikia surinkti. Tu bėgioji pagal orientaciją, nes turi tam tikrą kuolą atsiskaičiuoti nuo krašto ir tai nėra, kad nuo 1 iki 10 šiek tiek susimaišius skaičių kombinacija, tai tokia psichologinė užduotis. Ketvirtoji užduotis buvo vėlgi komandinė, kada padanga, kanistra su kūru ir tuščia 200 litrų bačką komandai bendrom jėgom reikėjo pergabenti
per sviruojantį ant virvių pakabintą bombą per rastą. Tai visi įvairiai siūlė visokių strategijų, nešėm, lipom, perdavinėjom. Tai vienas kitam paduoda padangą, vienas kitam paduoda kanistrą, rankų grandinę. Ir šiaip bendrom jėgom pakankamai neblogai susitvarkėm, lipom, nešėm ir mūsų strategija pasitvirtino ir mes visi komandos nariai kelias baudas atlikę, apibėgdami defenderį, vėl įveikdami tą pačią rungtį, atsiradom finiše. With the barrel. Just go. See front. Woo! Keep it. Run. Woo! And you was great. Thank you. Po visų šitų užsiėmimų, po visų šitų mokymų, įdomioji dalis buvo Defender Trophy finalinė rungtis. Buvom nugabenti sunkvežimiais į atskirą teritoriją, kur buvo paruošta nauja, įspūdinga rungtis. Viena paskutinių, turbūt gal paskutinė rungtis. Mašina stovi su nuimtais ratais, reiks pastatyti tiltą, pervažiuoti balą, su kita gerve kažką išsitraukti. Užtvirtinsim, ką mokėmės. Komanda turėjo išsidalinti užduotimis, nešė lipo per sieną kėlę padangą, atgabeno raktus, kažkas turėjo uždėti ratą, prisukti. Aš buvau toks supervisoris, pridėjęs visur rankos ir griebiau ten, kur suprantu. Tai teko sukti ir ratą, teko prisidėti ir prie rasto prigabenimo per vandenį, nes reikėjo surišti rastus. Okay, done. Defender automobilis buvo įjungtų variklių, bet jame sėdėjo instruktorius ir nebuvo įjungta pavara, neutralia pavara, pratempti trosų per jau pastatytą, surištą lynais tiltą. Why stop? Go! Pergabenus tą automobilį į vandens vonę su moliu, ten traukus automobilis, aišku, įklimpo, tada mechaninė gervė ir visų komandos narių pagalba lynų. Yeah, winch in the front. In the middle. Pertempti tą visą molio vonę į tą automobilį į krantą. Winch! Atlikus šitą užduotį gan sunkiai, visi uždusę bėga, šioks toks chaosas. Grįžti, išardyti tiltą, išnešioti rastus, išnešioti visas detalės panaudotas tilto surinkimui, nubėgti vėl į finišą, paliesti variklio dangtį. Tai mes šitoj rungty buvom pirmi ir finišavom pirmi, tai buvo toks baigiamasis finalinis šūvis. Keep going! Great job, guys! Let's go cheer them on. We're always on the field. Yeah. A new friend. My tallest buddy guy. Good job. We are the best. Sunkiai papasako emociją, žinai. Biški ir pažliumpt nori, kai toks dėdelis pirmoje vietoje, ne? Vaikus lenkia. Bet ten eiktų savo reikalų, stummi, trauki, dar kas trumpom rankojom, rankytės krūvinos. Super laikas, super patirtis. Defender Trophy buvo labai įdomiai, labai nelengvai ir labai gerai, kad buvau vienas iš pirmųjų lietuvių dalyvaujantis Defender Trophy. Tai buvo atrinkti 4 finalininkai, kurie išvažiuoja į Afriką, ir 4 finalo atsarginiai žmonės, kurie galbūt būtų reikalingi, jeigu nors 1 ar 2 ar 3 ar 4 atsisakytų važiuoti į Afriką.
Superiniškiausias automobilis Defender. Geriausias, ką galima šiuo metu išsirinkti rinkoje, jeigu nori šiuolaikiško, galingo, visur pravažiuojančio automobilio. Tai įspūdžiai turbūt išliks visam gyvenimui.